Taigi sveiki, draugai, ir vėl iš savo varpinės, iš informacinio pogrindžio tiesioginė bei perkeltinė prasme, iš laidelės tiem, kurie turi galvą ir savo galvą naudoja pagal tiesioginę paskirtį. Tai yra be abejo galvoja. Šiandien mes pogrindį su Algiu Avižieniu ir jau taip ir turėtume mes dabar jau pradėti laidą, tačiau negaliu, vis dėlto prieš laidos pradžią turiu kai ką papasakot. Pasirodo, mes darome seksualinio turinio laidas. Jūs nesijuokit. Paskutinė laida apie kraugerį, bokasą buvo demonetizuota. Aš jau prie tokių smulkių kiaulysčių pripratęs, bet šį kartą aš nutariau vis dėlto sužinot, nugi pagrindas koks. Po kelių dienų susirašinėjimo aš gavau atsakymą, dėl ko mūsų turinys netinka visiem reklamuotojim. Atsakymas yra toksai. Mes pažeidėme taisyklės dėl seksualinio turinio. Aš pabandžiau išsiaiškinti, kas toks seksualinis turinys. Ir man atsakė, tai yra vaizdo įrašai, kuriuose yra labai seksualizuoto turinio. Bakas labai seksualizuotas. Pavyzdžiui, vaizdo turinio, kuriame pagrindinis dėmesys skiriamas nuogybei, kūno dalims ar seksualiniams simuliacijoms, kurie netinkami reklamai, turinys, kuriame yra sekso žaislai, seksualiniai įrenginiai ar aiškus pokalbis apie seksą, taip pat gali būti netinkami reklamuotojams. Jeigu jūs žiūrėjote laidą apie bokasą, suraskit seksualinį turinį. Padėkit mums. Padėkit. Randat litras mano paties daryto vyno jūsų. Taigi, o čia iš tikrųjų viskas yra daug liūdniau. Iš tikrųjų tai yra iliustracija to, kad prisipysti galima ir prie stulpo, kad tik būtų noro. Štai, nu, aišku, džiugu, kad kažkam mūsų laidelės kelia galvos skausmą. Nu ir tuo pačiu dar anonsas. Taigi, antradienį ar trečiadienį bus laidelė, jį jau nufilmuota, tik nesumontuota. Pasirodys laidelė, jeigu aišku pasirodys, aš dabar nekom jau netikiu, pasirodys laidelė, po kurios jos herojam sutrauks žandikaulius. Šitą aš galiu tikrai pažadėti. O šiandien mes su Algiu iš tikrųjų jau seniai, tokia, nu, kaip senokai, tai prieš savaitę sutarta tema, kuri iš tikrųjų skambėtų. Normalia tema. Yeah. Nors, aišku, mūsų gal herojai irgi kam nors sukels seksualinių fantazijų. Vat, pavyzdžiui, kaip Saudo Arabija, kur buvo mūsų heroja, ten batus šukuosena buvo pikseliuose. Nu, tiek to. Taigi, jau Angelos Merkel kadencija, saulelė leidžiasi, kadencija eina link arčiau pabaigos, aišku, dar virš metų lyko, tačiau jie jau nepavyko perduoti valdžios. Vyksta Vokietijų procesai. Kodėl mes Vokietiją, visą laiką Vokietiją žiūrim? Nes Vokietija iš tikrųjų mūsų įtakuoja daug daugiau negu visi Afrikos diktatoriai kartu sudėję. Tai įtakuoja mus daug daugiau. Taigi, Merkel padėtis, ypač po 2015 metų, tai yra po emigrantų to masinio antplūdžio, 1,5 milijono žmonių atvyko, padėtis tapo tokia, nu net ir pačioj partijoj tapo tokia labai slidi. Ir vat mes jau šitai temai, tai yra Algis pasiruošė temai ir iš tikrųjų dar atsirado dar vienas niuansas, apie kurį tikrai jūs norėsit žinot, tai yra paskutinis vat tas įvykis su šaudimu, irgi Algis turi ką papasakot, tokio, ko jūs negirdėjot iš mūsų oficiozo. Taigi, pradėkime mes vis dėlto nuo Merkel, kaip ten su tuo prestižu jos pačios partijoje. Jo, tai kaip pats minėjai, tas prestižas pradėjo jau byrėti ir tai atsispindėjo rinkimuose. Tų rinkimų buvo, aišku, provincijose, jos labai stebi. Ir matėsi, kad toliau konsekventiškai jos partija CDU arba Krikščionių demokratų partija, sąjunga iš tikrųjų vadinasi, vis gauna mažiau balsų negu per ankstesnius rinkimus. Tai šitas procesas ėjo ir pasiekė, galima pasakyti, gal daugiau tokią kritinę ribą jau 2018 metų rudenį. Tai ten tada įvyko rinkimai
Heseno žemėje ir Bavarijoje. Bavarijoje, jei tiksliai pasakyti, tai ne jos partija, bet sąjunginė krikščionių ta socialinė sąjunga. Bet jie labai artimai bendrauja, derina labai daug ir aišku yra koalicijoje. Tai jos laimėjimai yra Bavarų laimėjimas ir atvirkščiai Bavarų pralaimėjimas ir atsiliepia ir jai. Tai ten štai taip atsitiko, kad abiejose rinkimuose žemėse CDU maždaug 10-11 procentų gavo prastesnius pažinius, sakykime, ten tiek mažiau balsų gavo. O tuo tarpu AFD, kurios Merkel nepaprastai nemėgsta ir visokiais būdais bando blokuoti ir pulti, atvirkščiai tiek, kiek maždaug pralaimėjo, tai tiek AFD priaugo 10 procentų. Na, tai po šito įvykio Merkel matyti jau patyrė tą spaudimą, jos prestižas ten braškėjo, bet jau, aišku, partiečiai jie, na, sunerimo, nes pralaimėti rinkimai reiškia, kad valdžios neturėsiu, jeigu valdžios nebus, tai daugybė darbų ir šiaip labai gerų dalykų tikisi politikai, aišku, iš atėjimo į valdžią. Į valdžią, taip. Tai visa tai Merkel politika, jos, na, požiūris į kai kurias raktinės pozicijas nesikeičia, o vis daugiau pradeda rūpintis. Tai jinai matyt pajuto tą spaudimą pakankamai stiprų ir jau paskelbė, kad jau antrą kartą jinai sekantį kartą nebebus kandidatė. Ir tuo pačiu iš nekandidatuos į partijos vadovų poziciją. Tai čia buvo rudenį, maždaug spalio mėnesį, o jau gruodžio mėnesį, 2018 metų, jau buvo įpėdinė sugalvota. Taip, ją ruošė anksčiau ir jinai turi tą labai sunkiai ištariamą pavardę, Annegret Kramp-Karrenbauer. Man užtruko maždaug metus išmokti tą pavardę ir dabar jau nebereikės jos naudoti, kadangi jinai, aišku, vėliau paaiškės, mes apie tai kalbėsim, jinai jau irgi nebebus kandidatė, bet jinai buvo padaryta generalinė sekretorė, gana tokia paklausni Merkel atžvilgių, nelabai žinoma, be charizmos, be prestižo partijai, bet darbšti ir pakankamai inteligentiška, bet neturėjo to blizgesio. Ir jinai taip ir kaip buvo planuota, jinai buvo išrinkta partijos pirmininkė, bet nuo pat pradžių buvo jai sunku, nes šiaip reikėtų pasakyti, kad šitoj partijoj buvo jau seniai įprasta, kad tas, kuris vadovauja partiją, yra taip pat ir kandidatas į kanclerius. Jį paruošia, jį pristato ir kiek ten reikia laukti iki rinkimų, tol palaukia ir tada kandidatuoja. Jau žmogus vadina jį špicin kandidat, arba, reiškia, jisai pirmasis kandidatas, tas, kurį visas dėmesis yra nukreiptas. Tai šiuo atžvilgiu Merkel norėjo sumažint valdžios tą savo bagažą, bet nenorėjo išeiti, negalėjo paleisti vadelių. Ir tai iš tikrųjų nuo pat pradžių pradėjo kenkti jai, nes jinai negalėjo būti autoritetas, nes visą laiką reikėjo derinti su vadove, su Merkel. Jo, bet rinkimai tai ėjo toliau tuo metu. Jo, regioniniai, Saksonijos. Taip, taip. Bet ją, reiškia, iš pat pradžių vadino mini Merkel ir tai, aišku, atsiliepė jos autoritetui. Ir vėliau tas jos autoriteto, ta stoka labai neigiamai atsiliepė jos, reiškia, tolesnei karjerai. Tada mes pereinam, reiškia, jos irgi smunka autoritetas kartu ir su Merkel ir dabar prieiname prie 19 metų. Jau irgi rudenį ir visa eilė trys rinkimai rytų žemėse. Tai ten vėl pasikartoja tos pačios bėdos, vėl praranda CDU vienoj provincijoje, ten buvo Brandenburgas, Tiuringija ir Saksonija.
Tai viena iš vienų iš tų žemių, ten gal ir 7% buvo minusas, o kitur vėl virš 10%. O AFD, jos priešas tas didelis, vėl pakartojo maždaug tą patį, ką padarė, reiškia, 18 metais, vėl priaugo 10 ir panašiai procentų. Tai vėl buvo smūgis ir viskas galbūt toliau taip šliaužė, taip pamažu riedėja, bet Tiuringijos buvo ypatingi. Tai jau dar prieš Tiuringijos rinkimus vis dėlto, o tau nekėlė tokių klausimų simetrija, kiek praranda krikščionis demokratai, tiek balsų panašiai gauna AFD. Jo, taip, taip. Tai va, toksai va, simetriškas tiesiog. Jo, ir taip pat dar galima pasakyti, kad SPD irgi toliau tęsia savo pralaimėjimo seriją. Tai gali pasibaigti rytoj, nes rytoj Hamburge vyks rinkimai, o Hamburgas gana kairuoliškas ir gal nieks nežino, kaip ten bus, bet reikės palaukti ir pamatysime. Tai reiškia dvi centro partijos, kurios tą turi didžiąją koaliciją ir kurios garantuoja, kaip dabar sakytų sistemos žurnalistai, stabilumą. Reiškia, jos jau praranda tiek balsų, kad, na, kad jau nebesugebės sudaryti tos koalicijos. Jau žemėse neformuoja. Žemėse jau nebeišeina. Taip, ir neišėjo Tiuringijos atveju. Tiuringija tuo ypatinga, kad ten labai populiarus yra politikas Bodo Ramelov, keista pavardė, keistas vardas, Bodo Ramelov, ministras pirmininkas nuo 16 metų iš kairiųjų partijos. Kairieji tai yra buvusios komunistų partijos SED rytų Vokietijoje tasa. Dar jie perėjo kelias kitas tenai na, formas, bet iš esmės ten daug tų panašių žmonių. Na, bet kadangi šis politikas yra populiarus dėl jo asmenybės ir dėl kitų dalykų galbūt, tai jis, jo partija vėl daugiausia balsų gavo, 31%, bet tada iš paskos matome ir AFD. Ir dabar be AFD nekaip nepavyko padaryti NATO's tos daugumos pasiekti. Tai prasidėjo nuo visuomenės slapti pasitarimai tarp AFD ir CDU. Na, apie tai Kramp Karen Bauer žinojo, ją pranešė, jinai griežtai užprotestavo, nes tokia Merkel linija labai kategoriška, jokių bendradarbiavimų su AFD negali būti, jinai turi būti už ribų. Reiškia, nežiūrint to, kad ketvirtadalį galbūt rytų žemėse balsų turi, visų piliečių paramos, jie yra išstumiami iš politikos. Tai Karin Bauer uždraudė kartu, reiškia, balsuot su kitom partijom, bet dešiniosios pakraipos jau nebenorėjo matyti, kad toliau valdytų tie kraštutiniai kairieji. Jie visgi susitarė, kad padarys slaptą balsavimą ir kartu AFD ir CDU išrinks laisvosios, reiškia, laisvės partijos atstovą FDP Thomas Kemmerich. Taip ir padarė. Na ir Merkel tuo metu buvo Pietų Afrikoje, jinai gavo tą žinę ir per spaudos konferenciją Pietų Afrikai, tolimoj Afrikoje, jinai pareiškė, kad šitas sprendimas yra neteisingas ir jis nedovanotinas ir jinai reikalauja, kad būtų pakeista. Tai aišku, pagal Vokietijos praktiką tai nėra įprasta, nes žemės turi turėti tam tikrą savo suverenitetą ir nėra įprasta, kad centras taip grubiai kištusi į provincijos politinius reikalus, bet čia toj po šito balsavimo Merkel liepia šitą dalyką pakeisti radikaliai. Jinai išmetė savo pareigūną, kuris buvo vyriausybės ryšininkas su rytų žemėmis. Jis turėjo iš karto atsistatydinti. Taip pat turėjo atsistatydinti CDU pirmininkas Mike Moring. Tai jis padarė nedelsiant. Ir vargšas Thomas Kemmerich, tas laisvosios partijos atstovas, po paros jau
irgi atsistatydino ir atsiprašė, kad jis čia padarė didelę klaidą, nes didžiulė audra dabar čia siautėjo visoj Vokietijoje. Ir įdomu, teko Delfi internete paskaityti reportažą. Ir mano nuostabai, maniau, kad čia bus eilinis puolimas prieš AFD, bet iš tikrųjų žurnalistė pavadino šitos įvykius tuo, ko jie verti pavadinti, tai yra isterija, tikra isterija, nes visgi čia ketvirtadalis žmonių balsų, jie norėjo duoti AFD teisę dalyvauti politiniam procese ir demokratiniu būdu prieita prie tokio rezultato, bet iš viršaus, kaip lyg kažkokiu totalitariniai valstybei, atėjo griausmingas toksai atsakas ir buvo įvykdyta tai, kas įvyko. Tada po penkių dienų... Algi, o tarp kitko, aš šiek tiek vieną paralelę. Kažkas panašaus įvyko ne per seniausiai Rusijoje su gubernatoriumi tolimuose rytuose. Įvyko kažkas labai panašaus. Buvo rinkimai, bet valdžiai viršui nepatiko. Taip. Bet tiek to. Ir čia įdomus aspektas yra, kad taip įvyko. Ir dabar, kadangi pradėjom kalbėti apie Merkel, reiškia, valdžios perdavimo tą visą scenarijų, tai jos išrinktoji įpėdinė, Kramp-Karrenbauer, jau po 5 dienų irgi atsistatydino. Priežastis, kad jinai nesugebėjo suvaldyti nepaklusnius partiečius, reiškia, provincijos lygyje. Bet jinai liks toliau, reiškia, jinai iki sekančio suvažiavimo partijos, jinai dar valdys, bet jau nebebus kandidatė ir reikės jau kito žmogaus. Tai dabar jau atsivėrė duris į tokią atvirą kovą dėl valdžios. Ir numatytas iš tikrųjų labai ilgas tas pereinamas laikotarpis, nes Merkel nori būti valdžioj dar 20 mėnesių. Tai gana ilgas laikotarpis. O iki šių metų gruodžio tik tada turi būti išrinktas kandidatas į kanclerius ir galbūt tada bus ir partijos pirmininkas, bet jau pasigirdo daugybę raginimų ir tame tarpe ir iš Bavarijos, reiškia, sąjungininkų, kad šitoksai delsimas gali labai blogai atsiliepti jų populiarumui. Nes šiaip vokiečiai piliečiai nelabai mėgsta, nestabilumo nemėgsta vidinių kovų. Tai jau matėm su socialdemokratų partija, kuri irgi analogiškai smunka. Ir rezultatas nestabilumas viršūnėse. Tai daug batalijų, daug galvų ryto. Mes atsiminam dar tokį Šulcą, kuris pranašavo, kad nacionalinės valstybės turėtų dingti čia po kelių metų Europos Sąjungoje. Dingo Šulcas, jo, bet valstybės dar matyti dar kažkiek lieka, nes tos nacionalinės valstybės. Bet visi politikos stebėtojai prieina išvada, kad štai toks nestabilumas blogai veikia vokiečių piliečiai, kuris yra ramus, tvarkingas, jis nori, kad ir jų politikai būtų tvarkingi, ramus, o ne nuolatos besibarantis. Bet, Algi, tarp kitko, ką, iš po Merkel kojų yra išmušamas vienas iš jos pagrindinių kozirių. Tai yra būtent stabilumas ir ekonominė gerovė. Nes Merkelgi visien deklaravo, kad vokiečiam jį neša ekonominę gerovę. Taip. O dabar, tai čia irgi reikia pridėti prie jos vargų. Dar, aišku, yra kitų aspektų, pačioj Krikščionių demokratų partijoje labai yra įdomių procesų ir mes taip pat gaunam ir tiesioginę informaciją iš mūsų draugų alternatyvą Vokietijoje Berlyne. Ta galėčiau prie to grįžti, bet čia verta staptel čia ir pasakyti, kad nuo 5 metų, kai jinai valdo, jei labai sekasi, ekonomika augo iš Europos Sąjungos šalių tarp greičiausių, bet tas viskas pasibaigė praeitais metais, dabar jau ekonomika auga beveik lėčiausiai iš visų Europos Sąjungos šalių, išskyrus Italiją. Italija visą laiką buvo. Stagnuoja. Taip. Bet augimo jau beveik nebuvo, 19 metais buvo gal pusė tik procentų augimo. O baiminamasi, kad ateinančiais, dabar šitais 20 metais, kad gali būti net recesija, kad gali ir eiti į minusą. Išaugo bedarbystė iki
penkių, priklausomai nuo to, ar čia sezoninis skaičius ar ne, bet virš 5%. O tai yra jau gana aukštas, per paskutinius gal 2 metus aukščiausias jau pradėjo aukti. Bet, reiškia, pagrindinė bėda yra, kad Vokietija labai priklauso nuo tarptautinės prekybos. Jinai nepaprastai integruota ir jinai labai priklausoma nuo eksporto. Tai yra pasaulyje antras didžiausias eksportuotojas. Aišku, pirmas yra Kinija. Ir ypatingai svarbi sritis yra automobiliai, automobilių pramonė. Čia ne tik patys automobiliai, bet daugybė tiekėjų, grandinė visa. Tame tarpe ir mūsų yra, na, Kaune, Continental. Taip, yra kompanijos, kurios Lietuvoje bazuojasi. Kuri irgi priklauso nuo pardavimo. O dabar pardavimai ypatingai svarbus Kinijoje. Mes kitoj anoj laidoj kalbėjom. Taip. Tai pavyzdžiui, Volkswagenui 40% viso pasaulio pardavimo yra Kinijoje būtent. O BMW ir Mercedes irgi ten kažkur tai 20-30% viską, ką parduoda, tai Kinijoje. O dabar žinom, kad Kinija jau kuris laikas talžoma na, tų muitų karų, kurios jau pradėjo JAV prezidentas. Ir tai jau paveikė prekybą bendrai, augimas lėtėja Kinijoje ir žinoma dabar mes turime reikalą su tą koronavirusą, kur ištisi miestai yra kvarantinoje ir žmonės negali dirbti. Tai dabar būtent automobilio pramonėje, tai pardavimai Kinijoje per paskutinius kelis mėnesius per pusę sumažėjo, per pusę. Ir nieks nežino, kaip ilgai tas tęsis ir gamyba irgi sustoja. Tai dabar, jeigu na, dalis automobilių, sakykime, yra gaminami tenai, bet vis tiek tada vokiečių tiekėjai gali eksportuoti į Kiniją. Tai čia jau atleista daug darbuotojų automobilių pramonė ir kol kas dar nieks negali pasakyti. Daug kas priklausys nuo to, kaip koronavirusas vystysis. Tai yra teigiama, kad tai bus brangiausia epidemija žmonijos istorijoje. Tai yra ne epidemija, kuri daugiausiai pražudė, o brangiausia. Pinigais bus brangiausia. Taip, tai čia tikrai atsilieps. Tada jau, aišku, jau bus galima kalbėti apie recesiją. Tai pagrindinis, iš tikrųjų, Merkel kozeris, gerovė, pradeda ir tas lysti iš jos rankų. Bet reiškia, grįžtant prie regionų, taip. Dabar iš mūsų kontaktų Berlyne ateina žinia tokia maždaug, kad rytuose beveik, na, dauguma CDU partiečių, reiškia, savivaldybių lygyje ir provincijos lygyje yra pasiruošę bendradarbiauti su AfD. Nes tai yra, na, jie save laiko vidurinės klasės atstovais ir jų pažiūros iš tikrųjų sutampa, bet čia Merkel yra problema. Problema yra viršūniai, pačioj viršūniai. Na, ir kadangi Merkel yra didelė globalistė ir jos matyt pagrindinis tikslas gyvenime ir Vokietijoje yra ne jos partijos gerovė ar laimėti rinkimuose, bet įgyvendinti tą globalistų projektą, nu, sunaikinti nacionalinę savimonę ir kuo daugiau įsileisti Vokietiją kitų tautybių, kitų religijų, kitų civilizacijų, galima sakyti, žmonės. Ir tokiu būdu susilpninti vokišką tą atskirą identitetą. Tai, man atrodo, asmeniškai čia jos pagrindinis tikslas ir jinai pasiruošus, na, ir paukoti savo partijos gerovę tam. Bet jos kolegos galbūt nėra pasiruošę kartu su ją mirti už globalizaciją. Tai dabar yra rytuose maždaug 70 savivaldybių ir provincijos politikų, kurie jau viešai jau prieštarauja šitai linijai, blokuot, reiškia, AfD. O anglų laikraštis Guardian visai neseniai parašė. Nu taip, neapkaltinsi, supranti, simpatijom AfD nekaip. Jo, jie sako, jų šaltiniai kalba, kad yra 18 savivaldybių atskirų visoje Vokietijoje, kurie jau dabar vyksta derinimo darbai su AfD. Tai reiškia, nebenori klausyti Merkel apačiose. Tai pažiūrėsim, kaip šita kova tęsis. Bet toks procesas, vidinių konfliktų procesas, tai blogai atsiliepia
na, Vokietijos prestižui. Ir tada, žinoma, Europos Sąjunga yra labai priklausoma nuo vokiečių, kaip čia pasakyti, vadovavimo ar kartu su prancūzais. Tai dabar porą skaičiau spaudos pranešimų, kad per paskutinį šitą neįlinį tarybos posėdį jau koridoriuose daug kur buvo kalbama, kad Merkel yra didelis minusas jau visai tai yra, Europos Sąjungai kaip vaikščiojančiai katastrofą. Kolega, tu kalbi apie jau nacionalinio lygio politikus partijos. Jo. Tai va, ar ten yra kažkokių, tai sakykim, požymų? Jo, dar ir, tas irgi yra. Bet aš tik norėjau pasakyti, kad jau yra ir bus spaudimas ir iš užsienio. Kad ypač, sakykime, Prancūzijoje, kuri Makronas turi visokių ambicingų planų Europos Sąjungą paversti federacinę sąjungą, bet dabar jam sunkiau dirbti, kai na, mūsų mylima ponė Merkel yra, kaip jau Amerikoje pasakytų, šluba antis. Taip vadina prezidentus, kurie nebekandidatuos jau antrą kadenciją. Ir reiškia, jų autoritetas smunka, jau žmonės mažiau skaitosi su tuo žmogum, nes žino, kad jo nebus po kelių mėnesių ar po 20 mėnesių šiuo atžvilgiu. Tai tas labai kenkia šitam visam integraciniam procesui, tam tikrą prasme tautiškai nusiteikusiems žmonėm, tai čia gal gerai yra, bet bus, man atrodo, vis daugiau spaudimo jau ir iš užsienio, kad vokiečiai sutvarkytų tą savo, na, reiškia, politikos vadovavimo klausimą. O dabar, jeigu kalbėt apie nacionalinius vadus, tai dabar galbūt jos pagrindinis oponentas, tai yra stambių korporacijų advokatas, anksčiau buvęs frakcijos, reiškia, krikščionių demokratų ir bavarų frakcijos vadas ir konkurentas Merkel, tai yra Friedrich Merz. Mano nuomonė, tikriausiai jis turi geriausius šansus užimti jos vietą. Tai mes apie jo ankstesnę darbovietę kalbėjome taip, apie BlackRock, kuri valdo ne milijardus, bet trilijonus. Tai yra JAV labai stambi finansų korporacija ir būtent jų atstovas pagrindinis Vokietijoje Friedrich Merz. Tai aišku, daug kelia labai įdomių klausimų. Gali būti, kad stambus kapitalas Amerikoje irgi jau jiem nusibos šitas netikrumas ir galbūt jau jie nori stipresnio vado, kuris beje ir turės geresnių ryšių tikriausiai su Amerika, nes kaip žinom, Merkel ir Trump nesugyveno ir kaip niekad pablogėjo Vokietijos ir JAV santykiai būtent per šitą laikotarpį, kai Merkel valdė per paskutinius metus. Galima kaltinti ir Trumpą, bet reikia dviejų žmonių, kad šokti. Nu, tai šitas šokis. Susipykt turi du. Jo, tai turint omeny tai, kad pašlyjo transatlantiniai ryšiai ir kad Amerikos kapitalas nori labai stipriai veikti Europai, apie ką mes ir kalbėjom, ypač pensijų sistemoje. Tai manau, kad šitas Merz būtų labai naudingas jiems ir gali būt, kad tai irgi turės labai svarią įtaką. Nes algi ne visigi žiūrėjo tą laidą, kas nežiūrėjot, jūs pažiūrėkit. Tai yra viena iš tokių įdomesnių, retesnių laidų. Tiesiog laida tokia, kad nebuvo jokios medžiagos apskritai lietuviškose šaltiniuose. Apskritai. Pažiūrėkit. Tai vėl prie Merco. A, Mercas, taip. Tai jisai yra konservatyvesnis ir jis ir daugelis kitų krikščionių demokratų jau seniai galvoja, kad Merkel norėdama būti valdžioj be galo daug kompromisų padaro su socialistais. O dabar su žaliaisiais. Tai irgi kairuoliška partija. O jeigu atsimint, kad krikščionių demokratų partija tai yra konservatyvi, tai buvo ta konservatyvi alternatyva nu, kairiesiams, raudoniesiams, socdemams. Bet dabar, kai tiek metų jie kartu jau vienoj valdžioj, kaip ir pas mus žinoma, jau išsitrynė tie vertybiniai dalykai, ideologiniai dalykai, ir tada kyla klausimas, tai už ką stovi, reiškia, už ką CDU stovi. Tai Merz daug ryškesnių turi pozicijų, jisai ekonomikos srity norėtų daugiau į tokią liberalią pusę pasukti, tai kitaip sakant, mažiau valstybės reguliavimo, mažiau valstybės išlaidų, daugiau privačios iniciatyvos
ir investicijų, dėl migrantų šiek tiek griežtesnė pozicija, dėl AFD, o jis formaliai sako, ne, nebendrausim, bet daug kas, kur jo aplinkoje yra kalba, kad jisai norėtų svarstyti tokį dalyką. Pavyzdžiui, Bavarų sąjunginės partijos vadas Zöder kritikavo Merz tokiu būdu. Jis sakė, mes žinom, kad Merz nori surasti bendrą kalbą su AFD, bet jis bereikalo tą daro, kadangi tie žmonės, kurie balsuoja už AFD, yra žmonės, kurie seniai jau nusivylė politinių procesų, reiškia tos su panašėjimu partijų, ir jie jau kuris laikas nebalsavo, bet kai atsirado AFD, tai jie išėjo. Bet būtent tokius žmonės vargu ar pavyktų ponui Merz priviliot atgal. Bet jis apie tai ir kalba, kad reikia atimti iš AFD prarastus tos balsus žmonių, kurie daugiau konservatyvos yra, kurie, ne, na, čia dėl gejų teisių būtų klausimas, vienas dalykas dėl lyčių ten identiteto, ir čia, aišku, Merz... Migracijos... Jo, taip, taip. Tai čia Merz būtų alternatyva, kaip jau minėjom, stambė turi paramą iš stambių korporacijų, o tai yra, aišku, labai svarbu. Na, ir mano manimo, jis ir apklausose vyrauja dabar. Antroji vietoj visai neseniai toksai Norbert Rüttgen, jis yra užsienio politikos Bundestago komiteto pirmininkas, jaunesnis šiek tiek. Na, toks labai galbūt į užsienio politiką orientuotas, už Europos Sąjungos tą glaudesnį bendradarbiavimą, kitaip sakant, jis federalistas, bet jis norėtų atstatyti santykius su JAV. Tai irgi, aišku, yra tam tikras netiesioginis kaltinimas Merkel. Tai jis galbūt antroji vietoj dabar pagal apklausas. O paskui dar yra Jens Spahn, tai yra sveikatos ministras, pats jauniausias, 39 metų. Ir jis to įdomus, kad dabar vėl grįžtam prie Tiuringijos, dabar tik tai šiandien žinia atėjo, kad jau vėl partijos, visos partijos išskyrus AFD, Tiuringijoje nutarė visgi sugražinti tą seną, reiškia, buvusį komunistą. Taip. Bet neužtruko porą valandų ir jau Jens Spahn, kuris irgi laikomas kandidatu, pasmerkė šitą, pasakė, čia būtų istorinė kvailystė ir tai visiškai ištrintų, reiškia, CDU identitetą ir žmonės prarastų, reiškia, pasitikėjimą šitą partiją, kad jinai kažkokiu turi vertybinių arba ideologinių tvirtų pozicijų. Tai, kad, reiškia, pačius kairiausius vėl remia. Taip, jie radikalus yra. Vat Amerikas, kas nežino, dėlinkė, tai čia yra socialistinis liaudės frontas. Vokiška versija. Jo, ir čia pasiruošė bendrauti, nors oficiali pozicija krikščionių demokratų yra nei su kairiaisiais, dylinkė, taip vadina vokiškai, nei su AFD jokių bendrų reikalų, bet kaip matom, iš tikrųjų tas galioja AFD, o dylinkė jau ruošiasi padaryti, bet pasmerkė šitą reiškia, ėjimą Jens Spahn. Ir vėl praėjo porą valandų ir tada jau generalinis sekretorius šitos partijos irgi pasmerkė ir sakė, ne, reikia prarasime per daug paramos tarp paprastų mūsų žmonių, prašau taip nedaryti, mes norim, kad būtų vėl rinkimai ir nelaukiant, reiškia greitai, kad pabandyti vėl naujesnį gauti rezultatą. Tai vėl matome tikras jau nestabilumas. Jau apima politinį tą gyvenimą Vokietijoje, kelia nerimą daug kur. Dabar tas pats Jens Spahn turėjo anksčiau ir ko gero dabar turi dar ryšių su tokia maištaujančia frakcija CDU. Tai yra vokiškai Vertė Union arba Vertybių sąjunga. Vertybių sąjunga. Tai jinai atsirado prieš 3 metus. Ir būtent dėl to, kad jos konservatyvus nariai matė, kad Merkel su savo begalinė kompromisų politika ištrynė jau praktiškai visą identitetą šalyje šitos partijos ir reikia jas atstatyti. Tai labai greit per kelis metus padvigubėjo narių skaičius šiuo metu dar. Arbatos partijos analogas? Galbūt panašiai jo, tik tiek, kad dar mažai tų narių turi, bet auga greit, 4000 ir vat paminėjau ten Jens Spahn šitam fone,
kad jisai juos palaikė. Ir tai vėl parodo tą tam tikrą tokį augantį iš apačios jau pasipriešinimą ir randa jau kontaktų viršuje. Ir Merz galėtų būti tas žmogus, ir kuris daugiau atsižvelgs į bazės lūkesčius ir nepasitenkinimą. Ir tas pats Spahn. Dabar Merkel norėtų matyti Nordrhein-Westfalen žemių ministro pirmininko, reiškia, asmenį Armin Laschet. Tai čia yra Merkel žmogus, jo pozicija beveik identiška yra Merkel ir jinai jau ir pradėjo su jo koketuoti dar net, kai tą Karrenbauer vargo savo postę. Ir dabar jau matyti ir jisai bus ir kruojamas kaip jos, jau, reiškia, mėgstamas įpėdinis. Na, tai tokia maždaug padėtis, ta Verte Union dar, jinai nėra oficialiai dalis tos partijos, ją irgi bando smerkti ir kalba, kad reikėtų išmesti tos žmonės, kurie, jie nepasisako už bendradarbiavimą su AfD, bet jie iš tikrųjų remia tą idėją. Ir tai, jie sveikino, pavyzdžiui, to Thomas Kemmerich, to vieną dienio ministro pirmininko, pasveikino jo ateimo į valdžią. Ir jie pasisako už tai, kad žemės turėtų daugiau suverenitetų ir kad nesikištų į jų reikalus. Tai čia praktiškai yra irgi protesto, tokio, jau tokio užslėptas galbūt protestas. Tai praktiškai rezumuojant, AfD faktorius be abejo jau dabar pasidaro svarbus ir va dabar, ką aš mačiau, o dabar įvyko ta tragedija, 11 žmonių sušaudyta, šaulys rastas negyvas, kaip ir jo motina. Pirmomis dienomis buvo visiškas neaiškumas. Aš žinau, kad supranti, buvo bandymas panaudot būtent šitą šaulį irgi šitoj kovoj panaudot, kad tai yra, jis buvo ten įtakoj, nežinau, radikalių fašistų, nacistų ir taip toliau, ir taip toliau. Ką tu sužinojai, tugi klausėjai? A, taip. Iš gerai informuotų šaltinių. Jo, tai dabar dalis AfD, du iš tikrųjų deputatai, Bundestago, dabar formaliai kaltina prokuratūrą, kad jinai gavo iš šito asmens, šito žudiko, gavo jo labai ilgą raštą, kuriame jisai ten kalbėjo, na, tai grinai paranojiškus dalykus, kad jisai pats asmeniškai valdo valstybių galvas ir Amerikoje, ir Vokietijoje, ir kad jis persekiojamas pastoviai. Na, grinai paranojiškas žmogus, kuris net ir dabar AfD oponentai pripažįsta, kad jisai, na, nu, beprotis yra. Ir kaip dėmesį pas mus? Jo, gerai, gerai. Ir reiškia, bet bando kažkaip karštligiškai surišti AfD su būtent su šitą žudinę. Bet tai nepavyksta. Šito žmogaus tėvas yra Žaliųjų partijos narys. Tai. Bet AfD sako, kas būtų, jeigu jis būtų AfD narys. Tai aišku, dar būtų didžiulis trikšus. Tai dabar kai kurie politikai iš SPD jau reikalauja, kad būti AfD, reiškia, narių partijos jau diskvalifikuoja ir neleidžia dirbti valstybiniai tarnybai. Reiškia, visi valstybės tarnautojai turi būti filtruojami, jeigu jie priklauso šitai partijai, jie turi būti išmesti. Paskui kiti jau sako, AfD yra teroristų, dešiniųjų teroristų politinė ranka. Na, beveik ten tikrai isterija, bet aš tą galiu suprasti. Čia yra tiesiog baimė, kad pagrindinės tos sisteminės partijos praranda savo elektoratą, nes jos visos supanašėjo, jų yra svarbiausias tas globalistinis projektas. Ir atėjo tikra alternatyva ir dabar jinai gali jau lokaliniam lygyje jau pradeda labai rimtas kliūtis jiem padaryti. Tai reikia kažkaip pulti, reikia ieškoti. O krikščionis demokratai, tie, kurie nenori savo nusisukt galvos kartu su Merkel, jie kaip matote, nu jie ieško kažkokių tai aplinkinių kelių, gretutinių kelių, bet vis dėlto jau eina link tos pusės. Tarp kitko, gal kažkada ir pas mus konservatorių atsiras, kurie bus konservatoriai, ten krikščioniai, demokratai. Aš tai dar viliuos, kad dar atsiras tokie. Bet labai šilta ir jauku būti prie lovio. Nu taip. Ir pajamos yra, ir prestižas, ir gali kalbėti per sisteminę spaudą.
Aš gal, jeigu jau einam prie pabaigos, prie pabaigos norėčiau, be abejo. Šiaip vengiu tai per daug prognozių, bet tiesiog mane apėmė azartas ir galbūt aš visgi pabandysiu prognozuoti, kad man atrodo, kad sunku būtų Merkel išlikti iki pat kadencijos pabaigos. Tai kitaip sakant, 21 metų rudenį. Bet man atrodo, jei svarbiausia yra tas Europos Sąjungos federalizacijos projektas ir Vokietija bus pirmininkaujanti Europos tarybos nuo Liepos mėnesio. Tai man atrodo, jinai žūtbūt norės pasilikti, nežiūrint kokią opoziciją, jei dabar auga, kad galėtų kažkiek dar prisidėti prie savo mylimo to projekto įgyvendinimo. O paskui man sunku tikėti, kad jinai išliktų ilgiau. Tai aš spėju, galėsim pamatyti, kad šių metų pabaigoj, mes jau vėliausiai jau turėtumėm sužinoti apie jos atsistatydinimą. Pažiūrėsim, nes iš tikrųjų prognozės Vokietijai... Rizikingas dalykas. Jo, ir Vokietija tai vis dėlto tai tokia labai mašina, stabili, kuri... Labai jo. Lėtai važiuoja. Lėtai, tai tikrai ką? Tai. Ačiū, Algi, ačiū, kad žiūrėjot, nepamirškit, kad turit surast kokias nors nuogybės, seksualinį turinį, čia aš kreipiuos į mūsų cenzorius. Tai va, nepamirškit, tai va, mes labai seksualus su Algiu. Ir visiems protingiam žmonėm ačiū, kad žiūrėjot, dalinkitės, tai yra labai ir labai svarbu, prenumeruokite, siūlykite temas ir nepamirškite, kad kitą savaitę bus laida, nuo kurios kažkam skaudės, sutraus žandikaulis. Jeigu nepasirodys toje laida, tuomet kažkas yra labai ir blogai. Taigi, iki.